Čia yra toks daiktas. Čia yra maitinimo blokas, nu, kaip pavadinimas ir rašo ten viršui. Va, ir jis yra programuojamas. Ir jis yra linijinis. Nu, iš esmės, tai man reikėjo, užsinorėjau linijinio maitinimo bloko. Galvojau ten gal iš kiniečių siūstis, ten, bet jie vis tiek kainuoja pinigų, tai jau ten bus kokie muitai, ten, nu, ne muitai, gal žinai, šitam DHL-ui reikės susimokėti mokesčio paėmimo. Tai galvojau, čia susiradau tame, nu, pas lenkus. Susiradau labai, labai panašų, kaip tas kinietiškas, tik tai truputėlį front panelė skiriasi, nu, ir pavadinimas skiriasi. Galvoju, nu, vis tiek bus kažkas tai panašaus, anyways, tai. Tai va. O reikėjo dalyko, kad būtų mažesni triukšmai, nes tie mūsų naudojami kinietiški DPS ir DPH maidblokiai, jie yra impulsiniai, tiek pas maidblokis impulsinis, tiek bakas impulsinis, tai jie turi gana nemažai triukšmo signale, tai jeigu norint kažką ten jautresnio ar tikslesnio paveikti, tai reikėtų linijinio jau. Linijinis šiaip yra gana paprastas daiktas, susideda jisai iš esmės iš trafo su keliom apvijom, tada yra realių biški pasirinkti artimiausią apviją pagal norimą įtampą ir iš esmės yra didelis linijinis reguliatorius, toks kaip dėtum ant savo schemos tenais į, kad į 5 voltus iš kažkiek tai voltų padarytų. Va. Bet aš šito daikto pirkti nerekomenduoju, nes jis yra veikti, jisai veikia neblogai, bet šitas userio interfeisas tai yra tragiškas. Jis galbūt programmable yra neveltui, nes su šituo interfeisu ranka maigant ten tai baisiai nesmagu jį naudoti. Va, nu, bet aš jo ir neplanavau taip naudoti ranką, tai čia nėra labai blogai, tik biški liūdna. Tai va, o programuojamas reiškia, kad jisai turi kokią nors tai duomenų išbėgimo skylę. Tai šiuo atveju šita skylė yra USB. Bet aparatai turi visko, būna ten ir komportas koks nors būna RS485, būna dar visokių dalykų, jeigu 3 kart brangiau už panašų prietaisą sumokėti, galima gauti ir Ethernetą. Tai man šiuo atveju nelabai buvo aktualu, kokia yra ten ta jungtis ant jo uždėta, nes aš tiesiog dariau prielaidą, kad ir kokia ten ta jungtis bebūtų, viduje vis tiek bus paprastas uartas. Vienoj ar kitoj vietoj vis tiek jis kažkur ten bus. Tai va, tai iš vidaus šitas USB portas, va čia atrodo šitaip, yra atskira plokštelė. Matosi, ant plokštelės yra vietos ir komportui padaryta, bet komportas jau nepopuleitintas ir korpuse irgi skylės nėra komportui. Populeitinta tik tai USB dalis. Matosi, čia 4 laidai ateina. Pliusas, minusas, 5 voltai maitinimas ir RX'as, TX'as. Eina per optronus, kad būtų izoliuota. Yra čipas. Čipas yra iš esmės USB wired konverteris. Pats paprasčiausias ir jeigu iš kiniečių
perki USB UART konverterį ten už dolerį, tai tikėtina, kad jis irgi turi šitą patį čipą. Tai va, tai viskas čia yra gana paprasta, čia man tas čipas neįdomu ir USB dalis man neįdomi, man norisi prie UART'o, tai čia ateina, išeina laidai su komunikacija ir kitas galas šito laido ateina va čia. Taip pat pasižiūrėjau, kaip yra su elektro čionais dalykai. Tai pasirodo visai šitai komunikacijai, va čionais ateina atskira apvija iš transformatoriaus. Ateina, čionais kažkur šešėlyje yra tiltelis ir reguliatorius. Tai iš esmės USB dalis ne tik kad duomenys izoliuoti per optroną, bet taip pat ir maitinimas izoliuotas nuo visos likusios sistemos, nes yra atskira apvija su nieko nesusijus. Tai va, tai žodžiu, radęs aš tą jungtį apsidžiaugiau, nes čia iš esmės yra visi keturi laidai, kurių man ir reikėtų pasidaryti normalią komunikaciją, nu, kitaip sakant, įsivesti internetą į šitą prietaisą. Tai tada aš pasiėmiau SP8266 moduliuką, čia yra SP01S. Susiradau jungtį, kuri tiktų ten, kad nereiktų nieko ten lituot laidukų ir karpyt laidukų ir pjaustyt takelių. Tai ir susiflešinau į ESP link firmarą. Jis ten toks yra jau paruoštas šitiem reikalam. Iš esmės jisai skirtas exposing į tinklą UART. Jis ten atsidaro TCP portą ir gali tiesiog ten kalbėti į tą portą ir išsivaizduot, kad ten yra tavo lokalus komportas ar kažkas tokio. Tai va, tai principė, aš čia prilitavau keturis laidukus prie fiškės taip, kaip reikia. Čia spalvos nieko nereiškia, raudonas, man atrodo, minusas šiandien. Nesikeikit. Raudonas minusas, bet čia gavosi taip, kad gavosi tiesiog todėl, kad nu, ant fiškėje laidai jau buvo keturi, ant PCB ten toj fiškėje prietaise viskas turi savo vietą ir kad man nekaitalio čionais nelupinėt tų laidukų, tai aš tiesiog kaip jie buvo, taip ir prilitavau. Va. Ir tada ant visko užmojau termokembriko, kad nieks ten į niekur nesitrumpintų. Ir principė buvo vat, paruoštas UART į WiFi konverteris. Tai principė dabar galima jau instaliuoti šitą. Tai vat, yra ta fiškė, kur yra visi mūsų dalykai. Tada ją atjungiam. Ir tada pajungiam ESP. Tai va tokia buvo sunki instaliavimo procedūra. Ir tada, kadangi korpusas visas metalinis, tai per metalą visis mėgsta nepraeiti labai, tai bet priekis yra plastikinis, tai yra daug kampe priekyje vietos, kur plastikas ir užkišau ESP taip, kad kuo mažiau metalo būtų prie jo ir kuo daugiau ten plastiko ir galėtų prisijungti prie routerio. Tai va, tai principė hardvarinis hakas tuo ir baigėsi, korpusą uždariau, ten jau galvoju, eisiu ten prie šito jau bandyt komunikuoti, pasiprogramuoti ten kažką, tai pasižiūrė dokumentaciją, ką ten jiems jūs reikia. Tai va, tai čia yra dokumentacija. Dokumentacija labai, nors ir pirktas prietaisas Lenkijoje, bet dokumentacija labai kinietiška. Bet šitus vaizdus aš jau esu matęs, nes ten su kokiu rigolo skopu ar ten kokiu siglento skopų, kurie turi LXI, tai jie visi bendrauja
skipi komandom, tai, tai standartinis skipi identifikacijos kolsas šiandien iš esmės yra va, žvaigždutė IDN klaustukas enter. Nu, tai, tai, tai šitas yra pakankamai čianais aišku ir, ir, ir akivaizdu, nu, tai pradėjau aš tenais siuntinėti per, per šitą, per, per, per Wi-Fi, per TCP portą, ten pradėjau visokius baudreitus dėliotis, siuntinėti šitą komandą, man ten nieks neatsako, tada galvoju, nu, tai gal baudreitą kitokį, ten išbandžiau visokius baudreitus, kiek, kiek siunčiu tiek, tiek tylu, tiek man nieks nesako. Galvoju, gal, gal tada šitas ta X'as ir X'as gal sumaišytas vietom, gal ten kažko nepažiūrėjau. Gerai, kad ESP link firmware galima softvariškai X'ą ta X'ą sukeist vietom, tai aš ten tiesiog nieko daryti nereikėjo, tiesiog ten pamaigiau, pamaigiau, susikeitė jie vietom. Vėl išbandžiau visus sugalvojamus baudreitus, vėl išbandžiau ten viso, viską siuntinėti, tiek šitą komandą, tiek ten kitas komandas. Nu, bet šita turėtų būti pati pati paprasčiausia, kur mažiausiai simbolių ir mažiausia tikimybė sufeilint. Tai, tai išbandžiau aš čia viską, nu, nu ir nieko, prietaisas man nieko nesako. Galvoju, nu tai... Ką, gal, gal aš čia kažką netaip supratau tam prietaisą, gal, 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 gal sugadinau kažką, nepajungiau kažkur kažką, kažkaip, nu, nes šiaip logiškos mintys jau kaip ir baigėsi. Tai teko atsidaryti prietaisą atgal, pajungiau atgal šitą USB bodą su originaliu kabeliu, pasijungiau per rūsbą, kad, nu, nu, šitą turbūt būtų gerai buvę padaryti ir prieš viską perdarant ir, ir šardant, bet, nu, kas, kasgi blogo gali nutikti. Tai va, tai žodžiu, aš šiandien pasijungęs viską, matuoju ir, ir man, kaip sakyt, ant to laido, kur, kur gauna mano paketus, viskas yra ir, ir, ir baudreitas toks, koks nustačiau ir, ir toks pat, koks dokumentacijoje parašyta ir, ir viskas nusisunčia ir visi simboliai yra. Ir, ir, nu, žodžiu, viskas gerai. Ir, ir, ir per kitą laidą nieks negrįžta. Ne jokio bito. Nu, aš ten jau visai praradęs viltį ir, ir taip yra, naip galvoju, nu, ir, ir jau principe bandau iš esmės visokius ten random dalykus. Vos ne brute forcing, nes, nes baigėsi visai, visai, visai baigėsi šitą mintis, ką daryti. Nu ir galiausiai, galiausiai, va, galiausiai man pavyko, čia yra atsakymas iš, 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 iš daikto, į tą IDN komandą jis turi atsakyti savo pavadinimą, nu čia 3005PQ dar ten turėtų būti čia jo modelis. Va, ir, ir, ir šitą, šitą man, nu čia matosi ir baudreitas, tas kur teisingas, nu pagal dokumentaciją, žodžiu, nereikėjo nieko ten išradinėti. Čia matosi signalas aukštas, 5 voltai, viskas gerai. Tai, tai va, tai problema. Problema yra dokumentacijos interpretatoriuje. Tai va, kaip, kaip normaliai ten, sakykime, visi skipi komandom bendraujantis prietaisai, vat šitą komandą va, taip pat ir, ir tu ją ir naudoji, žvaigždutė IDN didžiosiomis klaustukas ir enter. Tai, tai, tai čia kinietis šitą rašydamas slešas n, jisai neturėjo mintį enter. Jisai turėjo mintį slešo simbolį ir n simbolį. Va. Tai va, tai žodžiu, galima iš vienos pusės žiūrėti, kad nu, dokumentacijoje taip ir buvo parašyta, bet, bet, bet aš ne, nelabai esu, ne, nežinau, kas sugalvotų va, taip siūsti. Nu, gal tas, kas, kas pirmą kartą programuoja, bet... tai va, tai žodžiu, gavusi šitaip ir, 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 ir galiausiai jau, jau nusisiuntė, kai, kai šitai išsiaiškinau. Tai
Tai va turbūt ir tiek apie projektuką.